nors esame ir pasmerkti, bet tu vis tiek manim tiki. Ir mes pakylam. Prastėja kulkos tarp dienų, bet aš tave tik tai regiu. Nors esame ir pasmerkti, bet tu vis tiek manim tiki. Ir mes pakylam. Ir galvoju, kad padariau klaidą. Nesiparink, Zylė. Reikia žiūrėti į priekį. Stojau prie tėvo kapo ir galvoju, kad padariau klaidą. Nesiparink, Zylė. Reikia žiūrėti į priekį. Tai Dana, Zylė. Nieko asmeniško. Tik biznis. Lipk lauk. Klaupkis. Zylė, juk tu sakė, kad jeigu aš parodysiu, tai tu paleisi mane, Zylė. Juk sakė, tu laikysi savo žodžių, ką juk garbingai ta prasme. Klaupkis, suha! Zylė, aš prašau tavęs, aš maldauju tavęs, paleisk, aš noriu gyventi, Zylė. Aš maldauju tavęs, Zylė, tu manok, paleisk, aš noriu gyventi, Zylė. Zylė, nesau, sakau, Zylė. Koks jausmas, kaip ir plauka nuo mirties, a? Jeigu nori likti gyvas, darom taip. Važiuojam į kertimiausios kavinės prie plento. Ir kviečiam mentus. Kol jie atvažiuos, tu viską surašysi, kaip buvo. Ir duosi parodymus mentams. Užvertęs Makarą, Zylę. Šiandien jokių problemų neturėtume. Ar žinai, kokias paskutinės žinios? Makaras viską neigi. Betgi tavo prisipažinimą parašė. Man, bet ne mentams. Šitiek laiko praėjo, kisotos kaip nėra, taip nėra. Vieną kartą apklausė ir tyla.
Taigi Makaras kasylina, poligoninės gulinėje, tempia gumą. Čiagi viskas aišku, bet tu pat žinai, kad senaties tokiems dalykams nėra. Mentai tol gaudys jį, kol pasodins. Jeigu uždysės byloje atsirado įtariamasis, viskas. Jam chana, iki gyvos galvos. Taugi viską parodė, kur tėvas guli, atkasė, ko dar trūksta. Asta, miegi? Svaika neskambina? Ne. Čia jis tau per žmogų pinigų perdavė. Šitą tu jam nesakyk, jeigu skambins, kad čia mes kartu gyvenam. Žai? Nu, kažkaip jis siūst gali. O kur Svaika? Anglijoje? Nesako nieko. Nesuprantu, kodėl jis pabėgo. Bijo. Bijo, kad gali kabinti dėl Makaro. Prisidirbęs yra. Valgyt padariau. Ok. Nu jo fana! Nu kiek galima sakyti, nu kai bulves verdi, nu kad vandenį ne tik nusunkti reikia, bet ir išgarinti dar. Šaibam nuėjo viskas. Ateini čia. Ateik čia, sakau. Pusk. Pusk davai. Ir vėl astūlė. 200 kartų kalbėjom, a? Nu, tu geri vėl. Štai jai Bogu užkoduot nevišiu, a? Nu, tu tik išgeri, nu, prasideda tavo verksmai, nu. O gersi pasislėpdama, tai jai Bogui galvą duosiu. Nesupratau. Į priekį važiuojant, neatrodo, kad nuleista. Domkratas bagažiniai. Nesitėp rankų, aš pats. Zylė! Rėmės klauso. Kas naujo? Jau vietoj. Ką tik atvažiavau. Pradedu dirbti. Gerai. Paskambink, kokios problemos. Supratau, Silveri. Kaip ten oras Alikantėje? Lietuvoj kaip visada. Sukis tu ten. Kaip oras. Grįžį pamatysiu. Davai.
kaip muilas, nežinau. Ar yra kup... Nu, atgausi tu tą vaiką, nu. Baigsis bandomasis laikotarpis ir atgausi. Ir dėl tas pats numeris. Kas žia? Nu, Romka. Aha. Tai gerai, jo. Aš toj nusileidžiu mašiną ir už pusvalandžio gal būna, nu. Mhm. Jo, žinau tą vietą. Gerai, o kai šitą, kaip patį atpažinsiu? Laikraštis, kad jis. Gerai, būnu. Kas? Žmogus nuo Silverio atvažiavo. Nes čia kažkoks straipsnis apie Makarą išėjo negeras. Čia jų bus razborkės, supranti? Vai. Prašau, a? Neger, gerai? Gerai. Maniau, kad pataikė. Aš jį visą apkabą švariau. Bet pramazinau, tokiu greičiu nuvarė. Vėl prasideda. Padangą aišku tyčia nuleido. Aišku. Man šiandien kažkokia labai negera nuojauta buvo. Ar mani, kas žinojo, kad mes čia? Tik tu ir aš. Bet galėjo pasiekti, aišku. Niekas nesiekė. Davai, kiečia padangą ir varmu šia. Ir kas čia ant tavęs vėl taikinį uždėjo? Jeigu ne Makaras, ką? Nėra tavęs, nėra problemos. Čia tu nuo Silverio. Romka. Mobiliu kalbėjo. O šitas kas? Malickis. Aš tave kviečiau. Kam tu, Romka, man kažkokį Malickį atvedi? Reikės pakviesiu. Eik, mašinai pabūsiu. Sėsk.
Ką gersi, ką valgysi? Nesvarbu. O aš tik žuvė. Žinai, Ispanijoje pratau. Gyvenu šalia tokio restorano, kurio savininkas neturi virtuvėje šaldytuvo. Tai jis kiekvieną dieną eina į uostą, sulaukia pargrįžtančių žvejų, perka iš tinklų žuvį ir nešasi į restoraną. Čia viskas šviežia, steikai yra geri, rekomenduoju. Franko, kodėl tu neklausi, kam aš tave pasikviečiau? Kodėl iš viso atvažiavau? Ne, nu, lauk, kol pats pasakysi. Tai tavo atrodo įprasta, kad Silverio žmonės privažiuoja, nesistebi, tik mirksi. Žinai, kas atsitiko? Ne. Nu, ten gal dėl to straipsnio. Čia, kur geltona, tai jūsų Vilinskų problemos. Kas nutekino informaciją, kad Makaras dirba su Silveriu? Čia, Romko, turime rimtą problemą. Todėl pasakau. Ką pasakau? Viską, ką žinai. Aš užsakau žuvį, vyną, o tu man pasakoji. Jei nesužinosiu aiškaus atsakymo, šaltinių, kas nutekino info, visi jūs grabose. Silveris nelaus, kol užsičiaupsit. Ten žiūri? Aš nežiūriu, Zylė, aš mastau. Ir kai ką prisiminiau. Ką? Valery. Jinai tau perdavė tėvo žiedą. O po to mirė ligoninėje su Makaro pagalba. Ir tu šitoje vietoje esi vienintelis gyvas liudininkas. Aš supratau. Tikrai? Ką? Ta veikėja, kuris nešė tėvo žiedą į lombardą. Tas krosininkas pasigavo prie nuleistos padangos. Na. O Valery mašinos padanga irgi buvo nuleista. Tai va. O šiandien mūsų trečia padanga. Sutapimas ar faktas? Ta prasme, kad Makaras? Tikrai taip. Tu ką galvoji, kad jis iš ten negali nurodymų duoti? Gali. Aišku, kad gali, bet yra vienas niuansas. Koks? Aš jo klausiau. Tada, kai buvau prie tėvo duobės. Kas šaudė nuo motociklo? Nežinau. Ne mano žmogus. Meluoji! O telefonu su nieko nekalbėjai? Norma skambino putojusi, kad pareina nauja partija. Kad nėra kur dėti, nėra kur laikyti. Kas dar? Mariukui skambino, aš pats skambino. Sakiau, kad sandėlių paieškotų. Sakiau, kad varau į kapines. Palauk, aš jam pasakiau. Jis vienintelis žmogus, kurį žinojo. Taip, aš jį nesąmonė. Ką reiškia nesąmonė? Mariukasgi dirba Makarui. Jis mums dirba. Mums jisai dirba ir Makarui galbūt dirba. Gal jisai varo dvigubą dublį, iš kur tu žinai? Kam skambini? Mariukui, nesijaudim, paklausiu, ar cigarus ant lauko laiko, ar garažą surado. O jeigu jisai na vodkę davė, jaus didelį įtampą. Tau, kad viską galėtų tiksliai atsakyti, tik pats Makaras, supranti, nu. Bet kad jis tokį dalyką prasitartų, nu, nesąmonė, nu. Kodėl? Juk jį presuoja dėl žmogžudysės. Niekas jau ten nepresuoja. Kiekvieną dieną vos neveža, žinai, pietus jam šio restorano į kalėjimą. Taip, kad būtų presas, tai neleistų. Tu žinai, tardo departamentas. Gal jau davė kažkokius parodymus.
momentą informaciją nutekino žurnalistui. Ne, nu Makaras neskils, tikrai, nu čia jau per daug, supranti. Gerai. Kas dar galėjo žinoti apie Makaro galus Ispanijai? Zylė. Zylė? Čia tas, kuris Makarą pasodino? Taip, tas pats. Žmogi, jisai galėjo žinoti. Aš girdėjau dar, kad jo patėvis Raimundas su Silveriu, vas, supranti, nu v kurse visų reikalų, ta prasme. Gerai, kur man rasti Zylę? Adresą, telefoną. Rašyk. Iš viso išsijungęs. Gal mašinai paliko? Gal ir mašinai, bet kam išsijungti? Anksčiau skambindavom, prisiskambindavom. Mariukas. Reikia aiškintis. Be bazaro, Zylė. Tik atsargiai. Mhm. Svarbu, kad vamzdis nekreivas būtų. Klausyk, gal nereikia? Ką nereikia? Ką tu nori, kad jis mus čia visus išvartytų, taip? Kaip gera jausti šaltį, paslėpti mintį po kaldra sena. Nors esame ir pasmerkti, bet tu vis tiek manim tiki. Ir mes pakylam. Kai kulkos tarp dienų, bet aš tave tik tai regiu. Tišal paslėpti mintį po kaldra sena. Nors esame ir pasmerkti, bet tu vis tiek manim tiki. Ir mes pakylam. Prastėjo kulkos tarp dienų, bet aš tave tik tai regiu. Nors esame ir pasmerkti, bet tu vis tiek manim tiki. Ir mes pakylam. Nu, svarbu, kad vamzdis nekreivas būtų. Klausyk, gal nereikia? Ką nereikia? Ką tu nori, kad jis mus čia visus išvartytų, taip? Ar man jis nedirba Makaro, supranti? Su Makaro žmonėm nesusitikinėja. Ir vėl, tas pidaras savo dirba, supranti? Dulkina tą Ingą. O tas suka viską apie Zylę žino. Jeigu pradės galai lysti mums visiems. Arba pridarys, arba iš vis lavonais paisim. Mikrobusą paruošiai? Paruošiu. Gerai, sėdėsiu, kol apsišyksiu. Fotkis yra. Čia ir mane laiptinė. Čia analogiškai, kiemas, laiptinė čia. Ar manis atvažiuoja iš čia, tačką parkuoja šį čia. Mikrą statysim prie šitos brogus. Čia patogu taikytis ir į Armanį, ir į jo tačką. Nu, čia visi jasna. Atvarau seriją ir diorų iš Vilniaus. Atvarau seriją ir diorų iš Vilniaus. Žiūrėk, su mentas atsargiai. Čia jau mieste pilna sukasi. Tai kas? Jie mikrobusą ieškos, aš jau būsiu į pikapą. Jasna. Noriu, patarimas man tau. Atsimestu nuo visų tų reikalų. Na, mafiozas tu, ne tavo tai ganyklas. Bobas susirask.
Puiku saldai. Taip ir padarysiu. A man, žinai, pofik. Kai mano Oksanos neliko, sėdė kaip mūsų ant šūdo. Bet tu tikrai tikras, kad čia Armanis? Kokie įrodymai? Įrodymai? Nu, gerai, tai vat pora faktų. Pirmas, prisimeni tą dieną, kai žuvo Oksana. Oksana? Jau atsikėlė? A, jau važiuoji? A, tai kur ta parduotuvė? Karališkas Tigras? A, čia Laisvės prospektą. Nu jo, žinau, kur tas pasažas. Nu tai gerai, tai kol tu šitą nuvažiuosi su taksu, kol išsirinksiu, tai ir aš prišoksiu. Nu man dar vieną reikalą reikia sutvarkyti. Gerai? Nu gerai, tai atvažiuosiu. Iki. Kailinius perka. Tegul perka, jeigu nori. Aha. Žinoma, reikia palepinti boną. Tai ką, už moterį ir už vaikus? Ar man nežino, kur manęs palaukti? Bet čia dar nieko. Zilė man protą sukniso, aiškindamas, kad čia Makaro darbas. O aš patikėjau. Varėjau užversti. Bet kai apsiraminau, prisiminiau dar vieną dalyką. Čia vat, ar manis dėjo promachą, truba dėlą. Tu irgi buvai. Girdėjai? Nežinau. Aš kalbėjau su Makaro. Ir jeigu jis čia būtų davęs man strėlių, žinau, kad jis visai kitaip su manim kalbėtų. Dabar išsigandęs pats. Nežino kas. Ką reiškia nežino kas? Taigi tas pats braižas. Ta gaidį, kur Danų žiedą į lombardą nunešė. Taigi tas pats motociklininkas nukalė. Viskas sutampa, kombinezonas tas pats. Kam tai naudinga? Makar? Nepagavau kam. Na ir kas? Nu, jis pasakė, tas pats kombinezonas. Pirmu atveju, kai dėl žiedo, tai jo buvo fotkės netgi spaudoj, kur matėsi tas kombinezonas. Bet mano Oksanos atveju jokių fotkių nebuvo. Nieko. O jis sako, tas pats kombinezonas. Tai jisai pats ir vilkėjo tą kombinezoną. Nu, jam tai netyčiai sprūdo. O be to, jis jokio alibi neturi. Abiem atvejais. Ne vienas tada su juo. Iš mūsų kas nors niekas nebuvo. Tai reikia važiuoti tiesiai pas Zylę ir viską išryškinti. Nu ir kaip tu įsivaizduoji tą išryškinimo finalą? Ferverkas, šampanas, o po to jis atsitrauks ir kals. Nieko. Geriau aš jį ramiai padėsiu į vietą. Važiuoju. Viktorai, palauk, ko tu bėgi nuo manęs? O apie ką man su tavim kalbė? Kur dabar Mildutė? Su kuo? Kas ją prižiūri? Tu pati labai gerai žinai. Kodėl tu mane leidai ateiti jos aplankyti, ką? Asta, mes apie tai kalbėjom 100 kartų.
Tu vėl geri. Koks tavo reikalas? Kvapas nuo tavęs eina. Viktor, aš tave tebe myliu. Nereikia, gerai? Tu žveris! Tu man gyvenimą suri! Jau vietoj. Gerai, eik. Nesėdėk čia, dar įsidėmės kas nors. Tai kur sėdė, eik. Lorencai gal nereikia? Sakau, valink, aš žinau, ką darau. Raktelių spinelį palieku. Gerai. Saugok save. Nu, tai kur yra tau gražiausia? Šita. Man šita. Irgi kaip tau. Bet čia šita tavo, tai tada šita mano. Bet žinai, kad man gražiausiai plaukai šita. Šitie plaukai. Šitos antros? Ne, šitie plaukai jau man. Tėtis. Tu padėšiai tevelį. Kas nutiko? Asta buvo sutikęs. Vėl girta? Viešpat, kelinta čia į stadiją. Neįsivaizduoju, ką reikės daryti, jeigu mildutėjai grįžins. Thank you.
Sveikas, Armani. Radau praleistą. Ką veiki? Sėdžiu mašinoje. Skambinau, negalėjau prisiskambinti. A, mobilus buvo išsikrovęs. Namie mėgau, visą naktį po trasą daviausi. Aišku. Gal gali pas Zylę privažiuoti? Galiu, aišku, kada. Dabar, dabar. Einame reikalai, žinai. Gerai, važiuoju. Girdėjai? Girdėjau. Pasimetęs? Taigi sakė, kad mėgoju. Aš pats žinau, jeigu dieną pamėgi, labai sunku į ritmą iššaukti. Aš ne apie tai, Zylė. Aš jau net neklausiau, mėgojai to ar ne. O jis iš karto pareiškė, mėgojau. Ne, taigi jisai sakė, kad neatsiliepė dėl to, kad mėgoja, mobiliakas įsikrovė. Kažkaip tai įtarinėjai visus. Jeigu aš neįtarinėsiu, čia mes labai greitai visi išsikrausim ir padvėsim. Žinai, aš apie tą motociklininką galvoju. Kaip tu galvoji, jis profas? Su motu jis važiuoja kaip tikras profas. Čia be bazaro. Ir šaudo gerai, taikliai. Bet jis nekilėlis profas. Jis mėgėjas. Kodėl? Todėl, kad motociklo garsas perspėjo taikinį. Tikras profas pasidėtų keletą savaičių, net mėnesių vienoje vietoje, kol pasitaikys garantuotą progą. Jo, važiuoja jisai gerai. Bet nuo važiuojančio motociklo sunku pataikyti. Už tai kitais atvejais jisai prieš šaudamas beveik sustodavo. Jo, tu teisus. Man susidaro toks įspūdis, kad čia labai, labai skubama. Net taktikos nekeičia. Zylė, Makarui tikrai nėra kur skubėti. Jis gali ramiai savo palaukti. O be to, galimi kiti variantai. Jis paprasčiausiai galėjo atsiųsti ką nors prie namų palaukti. Aišku, kam jam keis taktiką, jeigu du kartus jį pasiteisino. Būtent. Gero kilerio niekas nekeičia. Zylė, tau reikia keletų dienų išvažiuoti iš miesto. Viskas. Reikia viską padaryti iki galo. Užtenka šituo atsitraukinėjimu. Jokių būdų. Va tu, kileris, kaip tu dirbi? Aš dirbu su šautuvu. Aš tą suprantu, kad nesu tomahauku. Va tu, kileris, kaip tu dirbi? Aš dirbu su šautuvu. Aš tą suprantu, kad nesu tomahauku. Viskas vyksta labai paprastai. Kaip kompiuteriniam žaidime. Nei tu kaltas, nei ką. Mano taktika labai paprasta, Zylė. Pirmas šūvis į korpusą, kad objektas sustotų. Antras į koją, kad sukluptų. O trečias į galvą. Kontrolinis. Ir viskas. Aišku. Ромка!
Marius? Negalėjau taip greit. Kažkoks burundukas. Paklaus, kas ir ko reikia. Ko reikia? Aš nu Raimundas, Zylės tėvo ar padėjo ten. Nu ir ką, ko nori? Pasikalbėti reikia. Apie ką? Taigi nešūkausi laiptinį. Leiskit, paaiškinsiu. Rankas į šoną. Sorry, pas mus šiandien nesvečių diena. Švaru. Nieko tokio, Zylė, suprantu. Aš ne Zylė. Tai tu Zylė. Mes nepažįsti. Galiu praeit. Viską paaiškinsiu. Ko jūs bijat? Eik. Skolą jūs kartu. Paskambink Marijai, pasakyk, kad nevažiuotum. Klausau. Gali nebevažiuot. Planai pasikeitė, paskambinsiu, kai reikės. Gerai, supratau. Kažką, ko nuo... Leiskit, paėmė. Ne, Zylė. Tai tu Zylė. Mes nepažįsti. Galiu praeit. Viską paaiškinsiu. Ko jūs bijat? Eik. Kokią skolą jūs kartu? Paskambink Marijai, pasakyk, kad nevažiuotum. Klausau. Gali nebevažiuot. Planai pasikeitė. Paskambinsiu, kai reikės. Gerai, supratau. Na tai ką? Tu dar nesusigaudai, kas čia vyksta? Atvirai sakant, ne. Aš pirmą kartą jūs matau. Tai klausyk. Čia buvo sulaikyta Silverio Kokso partija. Už kiek ten milijonų? 2-3? Koks dabar skirtumas? Tikrai jokio skirtumo. Tai va, mes yra mūsų kolektyvas. Ta konteinerį su koks užtraukiam. Ir atidavėm ją Silveriui. O jisai mums ragą pūtė. Mūsų žmogų išjungi. Ir pabėgo nesumokėjęs. Tikiu. Silveris, jeigu gali, niekada nemoka. Ką mokėti, jeigu galima nemokėti. Tai pažiūrėsim dabar. Tu čia pasidėsi dietos kokią savaitėlę. Gal Silveris ir pinigus pervesa. Beje, kaip tave vadinti? Remis. Ko tau reikia, Remi? Ko reikia iš Raimundo? Ko čia atėjai? Silveriui nepatinka, kad pradėjo skverbtis kai kokia informacija. Silveriui nepatinka, kad tu, Zylė, įkišai Makarą į kalėjimą. Čia tu negerai ilgies. Silveriui patiktų, kad padėtis būtų stabilesnė. O mums nusišikt ant Silverio ir ant to, kas jam patinka arba nepatinka. Paskambink jam. Čia vyrai su visa pagarba jums neįtema. O mums kitos temos neįdomios. Paskambink, įdomu, kiek jis įvertins tavo galvą. Arba duok, aš pats paskambinsiu. Su tavim jisai nekalbės, duok man. Duok, sakau. Ir garsų įjunk, nes irgi norim girdėti. Kaip gerai jausti šaltį. Thank you.
paslėpti mintį po kaldra sena. Nors esame ir pasmerkti, bet tu vis tiek manim tiki. Ir mes pakyla. Prastėjo kulkos tarp dienų, bet aš tave tik tai regiu. Nors esame ir pasmerkti, bet tu vis tiek manim tiki. Ir mes pakyla. Gerai, turėjau du susitikimus, dabar šiokios tokios problemos. Kokios? Zylė sako, kad tu jam skolingas ir atsisako bendradarbiauti. Tave pagavo Zylė? Aš pats atėjau. Pats? Tada padaryk klaidą. Ką man sakyti dėl skolos? Zylė čia. Jis laukia. Klausyk, Silverį, mes čia tavo žmogiuką palaikysim, kol neatsiskaitysi. Kol nesumokėsi mūsų dalies, už sandėrį. Laikykit. Remi, tai jums paaiškink taip, kad jie nebenorėtų kažkokios skolos. Aš bandžiau. Ir ką? Nifiga nesupranta. Na, tada lauk žinių. Sakiau, netikėjo. Nesupratau, ką reiškia lauk žinių. Nesupratau. Ką reiškia lauk žinių? Nežinau. Gal pagalvos ir paskambins. Arba gal nuėjo ieškoti piniginės, nežinau. Tai sužinosi. Pasidėsi čia pas mus. Mėnesį gal du. Mes skirtingai negu tavo Silveris duoto žodžio laikomis. Atvažiuoja čia kažkoks mandarinas. Irkinis asmeginis. Pažiūrėkim, ką turi portfeliukiai. Šiandien gerai nusteikęs. Rimtai taip. Rimtai. Palauk, Viktorai. Noriu su tavim pasikalbėti. Nu, davai. Nusprendžiau trauktis nuo pipkių. Nuo Zylės, nuo visko. Noriu tavęs paslaugos paprašyti. Tu su Norma pasikalbėk, kad užtartų žodį už mane. Tai tu pasakyk, kad tu atsitraukė ir viskas. Būtų taip lengva, neprašyčiau pagalbos. Pipkė stumdė tau ne lėlės pardavinėti. Baik, tu mariau, tai nezakonikai kokie. Supranti, kartą užsiminiau, kad noriu trauktis. Tai Armanis pasakė, kad per daug žinau. Ir jokių. Na tai ką, viskam Armanis pradėjo vadovauti? Nu bent jau pipkiam taip. Zylė jį visur užtarė. Mirtiniai draugeliai kažkokie. Aišku, gerai. Pasigausiu Normą, pasikalbėsiu su juo. A tai kaip jis įsijautė? Ne tu pradėjo bijoti, Mariu. Kas yra?
Nu, pilk. Vizitkės, taip. Viešbučiai. Juanai, Juanitos. Offshore'ai. Gerai ten sukysi Ispanijoje? Čia kas? Lauktuvės žmonai. O kur yra, Vilniuje? Taip. Kada atvažiuoji? Šiandien. Nu, tu keistas. Ne pa žmoną važiuoji, pas mus atsiraunė. Gerus dalykus norėjo vakarui palikti. Vau, brilikas. Padėk žiedą! Žiedą padėk. Mes žmonų neskriaudžiam. Gerai, pasižiūrėsim, kiek šią sąskaitą turi. Aš jums neskolingas. Aiškinkite su Silveriu. Taip. Važiuosim į Ispaniją pasišaudyti su Silveriu. O čia kas? O čia pavedimas. Tavo pavardė Šulcis? Taip. Pala. Taigi jis visas Silverio skolas mums gali padengti. Tu pažiūrėk, praeitą savaitę jis į savo sąskaitą 300 štukų gavo. Silveris paskui gražins. Susitarsingi savai. Nieko aš jums nemokėsiu. Mokėsi. Jeigu tavęs nebūtų, iš vis sienomis lipčiau. Nieko nėra baisa už vienatvę. Čia, žinai, aš pagalvojau truputį. Nu, tu tiek pergyveni dėl tos dukros. Nu, gal galima, žinai, tą vaiką ir greičiau gražinti. Kol, žinai, tie advokatai kaposis ir iš tavęs babkės greš. Kaip? Nu, Viktoras gali dingt be žinios. Tada vaikas stalo. Saprastai. Jeigu man kas nors atsitiks, jūs lavonai. Ką tu išmanai apie lavonus? Mes jau šiandien galėjom būti lavonai. Makaro žmogus bandė mus nukilinti. A tu tipo stabilios padėties nori, ne? Tai aš šiam makaronus kabinė nusų. Darai pavedimas, taigi. Klausit, ką reiškia lauk žinių? Tai va, tos žinios už durų. Žinom, kada eina į darbą. Nustatom, kada, kokiu laiku. Arba iš vis, kai grįžta. Dar geriau, sutemė. Tu dėl manęs tai padarytum? O ką? Šiaip nesunku padaryti žmogui, dingau. Šiaip man porą narkomanų iš kelių šimtus baksų padaryti. Tada jau tikrai vaikas būtų mano. Kas daugiau belieka? Jeigu tevas nužudytas. Vapščia, ką tu čia kalbi, nužudytas? O ką?
Tas mentas, Dolskis. Tu žiūrėk, kaip greitai suveikia. Sveikas, Ovidijau. Labas. Žinau, kad pas jūs yra Remigijus Šulcas. Pasakyk, kad išeitų. Turiu jam naujienų. Būkit geri daiktus, surinkit. Vyną gali pasilikti lauktuvėms. Gaila, kad diskusija neįvyko. Kitą kartą mielai. Kontaktus turit. Paskambinkit. Vėl atvažiuosiu. Tarp kitko, jūs tikrai kažkas norėjo užversti? Tik tu. Laukiu džinių. Šalai, a? Eisiu aš dabar tavo ekso močinti dėl škaso kažkokio. Pats sakė, dings. Tai dings! Tai kuriam laikui? Gal sodo namelį, ar kur rusi pabus? Kaip tu iš viso teina į galą tokia mintis žudyti? Tu gal visai nuo gerimo su zombėjai? Tai daryk, kad dingtų. Gali iš viską nors dėl manęs. Mano vaiko padaryti. Nu, supranti. Aski Normos brolis. O Zylė su jo aslas. Prasidėjo. Ne, nu, supranti, nu, Makaras gali supykti, supranti, nu, tu reikia su juo derinti. Bet tu nenori, kad man karas galvą nurauti. Supratau, ko tas Rėmis čia buvo atėjęs. Ką, dar nenuvažiavo? Nenuvažiavo, stoji, kalbasi. Aš nesuprantu, kaip tas Dolskis sužinojo? A? Zylė, viskas paprasta. Silveris paskambino. Bereiko kolonas jam zvaną davėme į Ispaniją. Dėl reikia Marijai paskambinti, kad jisai privažiuotų. Nereikia, nereikia niekam skambinti. Užtenka man jau šiandien tų razborkių. Ir įtarimai Mariukui, manau, kad nerimta. Nerimta? Dėl įtarimų dar reikia išsiaiškinti. Aš prazunduosiu. Žanduok. Tik atsargiai. Žinai ką, aš geriau vyną išgersiu. Kaip Lorencas sako, nuo vandens darosi šalta, nuo vyno šilta. Ir padeda užsimiršti. O tu, Lorenco, nesiruoši iš Rusijos atšaukti. O kam jiem ir ten gerai? Grįžti pradėsit vėl apjautis. Tu teisus. Mums ir bejo visai neblogai sekasi. Ir prie kapinių šiandien pasisekė. Žinai, man antrą kartą taip. Pasisek. Kada buvo pirmas kartas? Raktą pasigavino ir jėjo naktį. Gi pasakojau. Tu kitą kartą, kai įsimiegot, pasistatyk kokį kiberą prie durų. Būdas senas, bet patikimas. Garantuotai kažkas užklius, garsą išgirsi. Kam tie kiberai? Laukia paprašiau pykšti ir visio. Tu vyno negersi? Ne. Važiuoju aš, Zylė, po miestą pasitrankysiu. Pastatė jie čia mus ant gonkių. Matai, kaip čia viskas buvo. Nežinau, kad Silveris turi kontaktą su jumis. Kai Makarą uždarė, paskambino, prašė pažiūrėti. Ir kaip sekėsi?
Kol kas nieko gero. Ok. Gerai, pasikalbėsim kitoje vietoje ir kitų laikų. Nu, taip jau, taip. Dar kartą ačiū iš pagalbą. Tai nėra už ką. Tiesa, ten girdėjau, kad Zylė kažkas norėjo pašalinti. Nieko negirdėjai? Ta prasme pašalinti. Ta prasme. Pirmą kartą girdžiu, kada čia? Dabar. Šiandien ar vakar, nesupratau. Tai gal čia šiaip per ausis važiavo? Ne, nemanau. Jeigu Makaras tai daro, tai kam čia mane atsikvietė? Nenoriu grįžti nušautas. Ne, Makaras nieko nedaro, kitaip taigi jį visi įtartų. Jam reikia dabar ramiai, kol mes, tai yra, kol jūs jį, nu, ištrauksit. Kažkokie jūs beprotukai čia visi. Daug kur logikos nesupratau. Gerai, pasiskambinsim. Iki. Gerai, atsargiai. Sapnas aplavau. Kokį? Kad vėl ta tavo asta buvo atėjus. Rankos krūvinos. Tokia baisi. Ir mes susimušėm. Na, aišku, tu neturi ramybės per ją. Viktorai, nu kada baigsi temti tą gumą? Nu, kiek dar trūksta mano košmarai? O tai ką man į dukrą atiduot? Ką tu siūlai, kad ten gyventų su tuo banditu? Viktorai... Bet to pati Mildutė nenori. Jį čia priprato. Nu, bet nebus taip amžinai. Asta mama, jinai atsims dukrą. O va čia jau kaip teismas nuspręs. Pas ją nėra sąlygų gyvent dukrai. Ji niekur nedirba. Susitikinės pagal grafiką ir viskas. Aš vakar, kai mildžiau Mildutę, jinai man sakė, kad labai pasilgo mamos. Niekas jai jos neatstos. O tai ką tu siūlai daryti? Nu, jeigu žmonės skiriasi. Taip jau būna, jie susitarė. Vaikai lieka, bet nu gražiuoju galima susitarti. Jūs kažkaip, nu, ne tik apie save reikia galvot, bet ir apie Mildutę. Kam nereikėjo? A, tu kaip mano kaimynė, tai retai pas mane užeini. Iš tikrųjų, kaip pinigų reik pasiskolint. Klausyk, jeigu ką, tai tu sakyk. Jeigu ką, tai tikrai kitą kartą vėl paskolins. Oi, ne, aš jau tikiuosi, kad nebereikės. Nu, gimtadieniai man dabar keli supuolė, patigi žinai. Na, tai taip, dovanas ir visa kita. Klausyk, Živilio. Man atrodo, kad tu vis dėl to be reikalo iš tos ligoninės išėjai. Kodėl? Nu, išsiskiria tas tavo Normantas su ta savo saviškė. Ne. Nu, tai dabar tu iš vis nuo jo priklausomai. Dalia, tu nežinai niuansų, ten vyksta tos skirybos judėjimas, vyksta. Ai, gerai, man ten nesvarbu, bet dėl tavęs man tikrai nėra. Bijai, kad neturėsi iš ko pinigų pasiskolinti. Valgyk sausainėlių, prašau. Ai, tikrai skanas. Pas mane dabar turėtų atsilaisvinti vieną vietą. Tai jeigu kas. Ne, dirbti neįsiu, tikrai. Reikia mokslus pabaigti. Pabaigsiu mokslus, tada ieškosios darbo. Kaip gydytvė. Kažkaip susimašiu aš dėl tų skirybų. Kodėl?
Nežinau, tokia kvaila mintis kažkokia. Nu, tai sakyk, sakyk. Tiesiog nėra jisai man nupirkęs sužadėtuvių žiedo. Tai kad dar neišsiskyrė. Taip. Ai, vyrai sužadėtuvių žiedus perka tik meilužėm. Taip. Ai, ir gerai dar. Nu, ir dar tokia mintis. Nebekalba jis man apie būtą, apie kurį kalbėdavo visą laiką. Senamestyje vaizdas pro langą į pilį. Ne, aš ir ne dėl to būto, visiškai ne dėl to būto, man nesvarbu, tiesiog kažkur dingsta vakarais ir sako, kad pas šunis. Tai bent tiem šunim tos apartamentus nupirktų. Tai reičiausiai taip ir bus. Bet ant širdies taip kažkaip bloga, negera. Klausyk, Dalytė, jeigu tau reikalingi pinigai, tu pasimk juos atgal. Pasimk. Tikrai. Ne, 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 ne. Klausyk, jeigu aš jau atnešiau tau, tikrai ne. Imk. Nereik. Man tikrai patiks, kad tu būsi man skolinga ir tu vėl ateisi pas mane valgyti sausainukų ir kavos atsikėti. Ne, čia aš paskui gatvėj tave bijau susitikti. Ne, ne. Viskas. Imk. Imk. Žinau, kad tau dabar nelengva. Oi, nu, ačiū, Živylė. Nu, ačiū, tikrai. Aš gražinsiu. Gražinsiu kitą mėnesį. Tikrai gražinsiu. Nesvarbu man, kada tu gražinsi. Jezau, bet kokias kanus tie tavo sausainiukai. Klausyk, kaip tu taip moki iškepti? Ir kepi. Kiek čia visko pridėta. Čia medaus, sezam. O man tai, žinok, niekada neišeina. Bandžiau kelis kartus, tai vieną kartą neiškilo, kitą kartą iš viso sudeginau. Žinok, nei vieno valgyti neįmanoma buvo. Kažką netaip visi dėtų, kažką aš netaip sumaišau, žinok. Nežinau, matyt, čia irgi reikia įgūdžių turėt. Pranti jau, kai negimiai, tai negimiai. Taip. O tau tai, žinok, labai skaniai išeina. Kažkaip tai, nežinau, krautuvėj netokių skanių nenupirksiu. Palauk truputėlį, aš noriu pakalbėti su tėčiu. Tu skaitai? Viešpatie, tu skaitai? Sulaikyti Holdingo vadovą, ar tu matei? Žinau, man skambina iš ekonominės policijos pranešė. Reikia dingti iš Lietuvos, kol siena laisva. Tu ką išvažiuoji? O tu ką, nori lankyti mane kalėjime? O kaip mes? Pagyvensit kol kas be manęs, kol sueis senatis. Kito kelio nėra, kol kaltinimai nepareikšti, turi nykti iš Lietuvos, supranti? Advokatas sutvarkys mūsų skyrybas. Jami, tu ką žinoti įskirtis? O ką tu nori, kad konfiskuotų mūsų sklypus namus? Tu never kaimyną žiūri, sakau, pagyvensit be manęs. Bet aš neištversiu, bet mes aš kaip. Susitiksim kur nors užsienyje. Viskas bus gerai. Sūnų saugo, žiūrėk dabar, klausyk įdėmiai. Ateis žmogus, pasakys, kad nusilio ir va tada jo ir klausyk. Bet aš myliu tave. Tuo labiau sūnų saugo. Gerai, viskas, viskas bus gerai. Laiko reikia, einam.
Tėti, kur tu važiuoji? Reikalai, sūnau. Mes tavęs labai labai lauksiu. Paslėpti mintį po kaldra sena. Sesas ir pasmerkti, bet tu vis tiek manim tiki. Ir mes pakylam. Prastėja lūkos tarp dienų, bet aš tave tik tai regiu. Nors esame ir pasmerkti, bet tu vis tiek manim tiki. Ir mes pakylam. Teisingai darai. Nėra ko tojas tai nusileisi. Bet neaišku, kai bus Astos advokatas, nes motina yra motina. Nieko jie neišeis. Taigi jai motinystės teisės apribotos. Joks teismas vaiko netiduos tokį. Mildutė pasilgo mamos. Pati sakė. Nežinau, kažkaip reikės su Asta tartis. Klausyk, jau tu nepradėk ten šok pagal jos dudelę, gerai? Pagal Mildutės? Astos, kokios ar jis užpėsta galbūt. Sveiki. Vėluoju truputį. Kur tu nevėluoji? Mes su Viktoru svarstam. Ką daryt vaikui? Tai motina ragana. Sakei? Dar ne. Kas nutiko? Noriu trauktis iš pipkių verslo.
kas yra. Nusibodo rizikuoti. Matau,gi per teliką laikraščius skaitau ryšatos kontrabandininkus. Vieną dieną ir man galai pareis. Norma, kas dirba prie cigarų stumdymo? Marius Hebra. Užraus, kurį viskas bus ant Marius. Tie darbininkai nieko nežino. Aišku. Tai nori traukti, sakai. Nu, ramiai. Ten be jokių kalbų bairių ir taip toliau. Klausyk, Norma, pakalbėk su Zylė. Ne, ką čia kalbėt? Ką mes kokie? Don Corleonės ar ką? Suprantu, Mario, kad didžiausias krūvis tau tenka. Na, bet Zylė, reikia tam nuteikti. Sprendi, man atsibodo rizikuoti, aš noriu ramiai mėgoti. Taip, taip. Žinoma, pakalbėsiu. Bet... Zylė, aišku, patenkintas nebus. Zylė turi Armanį. Susitvarkys. Kad ten Armanis. Armanis į tavo vietą nestos. Ne, nu mes aišku rasim, rasim, ką nors rasim, aišku rasim. Šiaip tai gaila, aišku. Gaila, kad tu pasitrauki. Man tas Armanis, žinai, irgi nelabai. Lorenzas, va, komandiruoti išsiųstas per jį. Liukas. Liukas kaip išlėkė, taip išlėkė, gal nebenori grįžti. Jo, bet aš, aišku... Žodžiu, tai tu pakalbėsi su Zylė? Suprask vieną, kad lemiamą žodį jie tars. Kokį dar žodį? Jiems ką, Marius skolingas kažką? Neskolingas. O kad mentai nesuskaldys, tai nuo mano bylos, aišku. Aš tikiu, suprantu, tikiu. Ne, be abejo, kad tai be abejo. Ne, tvarkoj, tvarkoj, a tu pats ką galvoji veikti? Mokytis eisiu. Testatas geras. Stosiu į univerą, kažku. Ką manai, stosiu? Aišku, stosiu. Mokslas dabar brangus, o man ką babkių turiu. Būtą turiu. Pats reikalas visko ryšti. Teisingai galvoju. Tik taip, kai stosi, tai stogi kokią vadybą ar buhalteriją. Tai tokį aš tave iškart pas save priimšiu. Ką, o tu ką? Galvoji mokytis ką nors, ar taip ir liksi su viduriniu? Norma, tik žinai, man galvoja ne tos mintys. Ai, susidirbai savo gyvenimą. Dabar klaidas reikia taisyti. Nu ką, ar tu užsisaky ką nors? Tai ne, aš vairuoju. Kai mes. Kaip sakant, už tai, kad pas mus viskas būtų, o mums už tai nieko nebūtų. Kaip gerai jausti šaltį, paslėpti mintį po kaldra sena. Kaip gerai jausti išėjai, kad sugrįžtum pas mane, o gal ir ne. Praskrėja kulkos tarp delnų, bet su tavim man taip ramu, nereikia net sapnuos. Nors esame ir pasmerkti, bet tu vis tiek manim tiki. O tu pakyli. Dainuoji man senas dainas, kurių jau niekas nesupras. Ir kam? Nebe tik tu šitoj šaly, ir šalta vėl, kai tu tyli. Ir vėl. Skrėjo kulkos tarp delnų, bet aš tave tik tai regiau, nors karo nėr. Praskrėjo kulkos tarp delnų, bet link tavęs vis tiek einu. O tu pakyli. Praskrėjo kulkos tarp delnų, bet aš tave tik tai regiau. Sesuo pabels tau į duris, ir brolis laišką parašys. Bet mes išskridėm.
Mama nuotraukas iš Amerikos atsintė. Jo? Ja. Kaip jiems ten sekasi? Gerai. Ten jokios krizės. Raima ketvirtą fūrą nusipirko. Kviečia atvažiuot. Važiuočiau, bet reikia su Makaru susitvarkyti. Čia Norma atsiuntė žinutę, kad ateis. Sveikas. Batus nusiauk. Nu, labas. Sveikas. Arbatos, kavos? Ne, aš trumpam. Ką veikėt? Nieko rimta. A ko tokie nekalbus? Norite vidot papasakosiu? Aha, apie žiuką, kur pamiršo kvėpuoti ir numirė. Ką jums yra? Klausykit, ne, nu aš šiaip, aš dėl Marijos. Jis nori trauktis. Kaip tai trauktis? Nu, trauktis iš cigarų biznio. Skiperių nebenori būti. Jeigu jums įdomi mano nuomonė, tai aš manau, jis turi tam pilną teisę. Tegul daro, ką nori. Kas yra? Norma, tu nežinai paskutinių naujienų. Vėl kileris ant mūsų pasirodė. Eik tu. Kada? Kas matė? Aš mačiau. Ir Zylė matė. Dar kelios sekundės ir mes su tavim čia nekalbėtume. Nesupratau. Užvažiavo ant mūsų kapinėse. Jeigu ne Armanis, man būtų šakis. Būtų nukilinęs vietoj. Blin. Voblį naujienų. Be reikalo skambinate, išsikrausite. Kada? Prieš savaitę, nu. Kur? Nežinau. Ačiū. Nu tai dabar jau prasidės. Vėl motociklai, vėl kileriai. Dėl Makaro mums žinutė pasiuntė. Bet jis sės tas Makaras, būkit ramus. Sės. Kitu atveju kam tokį spaudimą darytų? Jis bijo. Kitu atveju jis įpirktų ir viskas, dabar jokių šansų. Tai jis jau dabar tyrimą vilkina. Paskui dar 5 advokatai pradės teismą tarkuoti, dar iš teisės. Tai ką tu siūlai? Sakyk, ką siūlai? Tartis siūlau, Zylė, tartis. Mums dabar labai gerai sekasi. Na, čia ir ta įtampa reikalinga. Suprantu, siūlai Makarą paleis, taip? Taip, o ką tau būtų geriau, jeigu jis sėdės, ar ne? Man būtų geriau. Taigi peršaudys mus visus, supraskit, čia diplomatijos reikia. Tavęs tai tikrai niekas nešaudys. Kam tu Norma toks visas pliušinis ir dar pukuotas reikalingas? Kas liečia jūs, tas liečia ir mane. Gerai, gerai, matau, jūsų kaklai ilgesni. Sveskit, darykit kaip norit. Ką dėl Marijaus darom? Ką jam pasakyt? Marijui mes viską pasakysim. O ko jis už tave kalba? Ko tu tyli? Tyliu dėl to, kad jis teisingai kalba. Mes pažiūrėsim. Afigėt, pažiūrės jie. Sėdė, va, čia kaip valdovų rūmose. Aš dėl Marijaus žinau, jis mokslus nori baigti. Studento gyvenimą pagyventa čia. Nieko gero. Ką, Živylė laukia? Dėl Marijaus tau nėra ko verkti. Jisai šaibų pakankamai uždirba. Būtavo nusipirko. Nu ir kas jam iš tų šaibų, jeigu savo gyvenimo nėra? Jis vietu to, kad su kokia panalovai gulėtų, jis matai cigarų dėžės dar tampo ir dar promentų postus laksto. Gerai, aš varau. Laisvas galėjai. Tu man nešnekėk su manim, kaip su kokiu šestiorka, aišku? Tu iš vis nesikiškai esu Zylė šneku. Gerai? Ką tu pasakėjai? Ne ką tu pasakėjai, o gerai Normantai. Ar manė, Normantai susnekelk tonu? Kaip liepsi, šefas? Bus naujienų dėl Makarų, skambink. Pasisaugokit, iki.
Tai ką dabar su Mariuku darysim? O tu nerimsti? Kada važiuosim namo? Baigsis darbo laikas ir važiuosim. Kas jau panas? Nepažįstamas numeris. Tai gal kas iš naujų klasiokų? Niekam nedaviau numerį. Susiradai draugų? Nu kokie čia draugai? Vėl tas pats. Tai tu atsiliepk, ko tu bijai? Alio? Labas, tėti. Ai, nieko gero. Iš akius išsikraustinu. Šia mama darbą gavo ir iš vis net nežinau, kaip pasakyti. Alio? Ne, niekur nedingau. Pas mamą darbe. O tu čia jos pačios klaus. Telefoną taip pasikeitė, gavo darbinį. Adresą? Gerai, SMS'ą parašysiu. Iki pasimatymą, tėti. Tėvas Lietuvoje. Ieško mūsų Vilniuje. Dabar čia atvažiuos. Ir jam bus šokas, kai sužinos. Nesijaudink, aš jiem viską paaiškinsiu. Bet buvo ir anksčiau momentų, kai Marius norėjo trauktis. Sutapimas gal? Gal ir sutapimas. O jeigu Marius iš tikrųjų dirba Makarui, jeigu jisai visas mūsų schemas jam atskleis, įsivaizduoji, koks tada spaudimas iš mentų pusės prasidės. Mariukas vienintelis žinojo, kad mes į kapines važiuojam. Sutapimas? Aš nieko nesakau. Tikrink, čia reikia aiškumo. Aš jam tik kelis klausimus užduosiu ir iškart suprasiu, švarus jis ar ne. Pasirašysiu sutartį su dar viena draudimo bendrovė. Kaip viskas? Mano autoservisuose jau nebetilps automobiliai. Kas yra tau neįdomu, nesiklausai? Klausiausi, pasakok.
Gerai, žiūrėk, kas atsitiko? Kažkas ne taip, pyksti ant manęs? O kur tu vakar buvai, ką? Ar pameni, kada grįžai? Jisli nebuvau, su piginė, pazoru ir vėtra. Tu pasilgo mane, šuniukai, ir aš pasilgau. Labiau nei manęs? Živilė, nu, nelygin gerai. Normantai, man atrodo, kad mes per mažai laiko praleidžiame kartu paskutiniu metu. Na, tie šuniukai atima tave iš manęs. Klausyk, aš padarysiu taip, aš pasistatysiu voljerą darbe, gerai? Man nieko nereikės važinėti. Kiekvieną vakarą 7 valandą aš būsiu namie. Prisiekiu. Nu, aišku, jeigu nereikės reikalų su muitinė tvarkyti. Perkam namą, ką? Kaip manai? Kam tu man tai sakai? Nu, pirk tą namą, jeigu nori. Taigi aš vis tiek tavo meilužė. Taigi neišsiskirsi su ta Inga niekada. Baig, Živilio, tugi žinai, kokios ten aplinkybės. Baig, prašau. Čia ne Inga, nebijok. Marius rašo. Noriu susitikti. Gal aš jam parašysiu, kad čia privažiuotų, gerai? Ten dabar namų kainų žino kritusios. Taip, Zoro vietra turėtų savo vietą. Mes abu daugiau ploto. Nu, tai ką, perkam namą. Žadėjau jau tau skambint, kur pradingus buvai. Ai, išsiknisus buityje. Kokia jaugi čia ta buitis? Taigi mane tas šnipės iš vaikų teisų persikė. Kambariai turi blizgėti. Ko nieko prie kavos? Ne, aš nebegeriu, Inga. Aš išgersiu. Nu tai ką, bandomasis laikotarpis tau dar nesibaigė? Jau greitai baigsis. O tai kada tau jį vėl uždėjo? Nu, tokia atsimeni, kai Mildutė iš namų pabėgo, tai Viktoras iš karto ir paskundė. Jo, prisimenu. Apklausiu vaiką, ne, tikrai ne. Apklausiu vaiką kažkoks psichologas ir nustatė, kad nesaugi vaikui aplinka. Ateik pas tėvą geriau. Nieko, atsimsiu aš Mildutę, nepašokinėsis į man. Kaip gerai jausti šaltį, paslėpti mintį po kaldra sena. Nors esame ir pasmerkti, bet tu vis tiek manim tiki. Ir mes pakylam. Prastėjo kulkos tarp dienų, bet aš tave tik tai regiu. Nors esame ir pasmerkti, bet tu vis tiek manim tiki. Ir mes pakyla. Apklausė vaiką kažkoks psichologas ir nustatė, kad nesaugi vaikui aplinka. Ateik pas tėvą geriau. Nieko, atsimsiu aš Mildutę, nepašokinėsis į man. Jo, visi karai dėl vaikų būna ilgi ir sunkus. Ypač dar, kai buvęs vyras toks durnas. O matytis bent leidžia? Nu, tai kokie ten tie pasimatymai? Į kavinę. Arba pas tą kiekimorą, melitą, tetriukį. Net į namus neleidžia parsivest. Kodėl? Nežinau, išsidirbinė ir viskas. O darbą susiradai? Jei darbo neturėsi, tai žinai, teismas gali bylą ir ne tavo naudą išspręsti. Nu, žadėjo vienas žmogus pakalbėti, bet kad Makaras uždarytas, tai visi bijo kažką spręsti. O tai ko čia bijo? Aš pakalbėsiu. Supranti, tau svarbu, kad sodra dirbtų, knygutė eitų. Turi įrodyti, iš kokių lėšų vaikai išauginsi. Kitaip tu jo negausi, supranti? Ačiū, Inga.
O dėl Makaro, tai aš su juo susitarsiu. Kai jisai pasirodys, jie iš vis pasirodys. O tiesiog kaip Svajus, negrįžo? Kaip dingo, taip dingo, nežinau. Bijo gal, kad dėl Makaro tampys. O tai kur jisai laksto? Užsienį kažkur, nežinau. Na tai aišku, pas kokį draugelį slepiasi savo, žinai. Klausyk, Inga, nu, aš tavęs noriu vieno dalyko paprašyti. Nu, sakyk, sakyk, nebijok. Klausyk, Inga, nu, aš tavęs noriu vieno dalyko paprašyti. Nu, sakyk, sakyk, nebijok. Gal gali 50 litų paskolinti. Pasimatymo progą, Mildutį dovaną noriu nupirkti. O tai ką, tu jau nebegali susirasti kokį tai draugą už paramą? Gerb mestum. Eik, taigi tu matai, kad aš nebegeriu. Gerai, nenori neskolinti, gaila, tai gerai pamirštama. Gerai, gerai, paskolinsiu. Jezau, 50 litų. Gal reikia daugiau? Kiek reikia? O kiek gali? Nu, nežinau, 1000, 2. Ne, 2 tai jau tikrai per daug. 1000. 1000. Aš pažadu gražinsiu, aš dar dabar drabužėlių nupirkčiau Mildutį. Drabužėlių. O ką? Tikrai drabužėlių. Eik tu. Nu, gerai, gerai, nepyk, nu, taigi paskolinsiu. To einu atnešiu. Norėjau su grėtinėlė, atnešė su žėlė. Neduok, aš pakeisiu. Nereikia, aš neišrankė. Nereikia. Normantai, aš galiu paklausti tavęs vieno dalyko. Apie Ingą, taip? Jautri tema? Nu, kodėl jautri? Klausk. O kodėl tu neduodi pareiškimo skyryboms? Todėl, kad tvarkau turtą. Taigi tu sakėjai, atiduosi jai savo namą. Taigi mes taip tarėmės. Palauk, namas, nu argi tai turtas. Vat autoservisų tinklas, žemės sklypai, pastatai, va kur turtas. Aš bijau, kad Ingos advokatas neuždėtų ant to arešto ir nepadalintų visko pusiau. Aš tvarkau firmos dokumentus. Nu, suprask mane. Akcijų emisija, nauji savininkai, Inga, liks šone. Dabar toks metas, nu, reikia ramiai pabūt, pralauk. Kiek laukti? Tau, kas tau blogai? Taigi mes gyvenam kartu, gyvenam, da? Nu, negi tas ansbaudas pasė tau kažką reiškia. Na, tu pirmiausiai paklausk, ar aš noriu teikėti už tavęs. Na, na, paklausk manęs dabar. Živinė. Tu net to neišdrįsti paklausti. Klausyk, nu, tu puikiai žinai, kad aš pasipiršiu tau, kai tik tai viskas baigsis, nu. Taigi tai ir taip aišku, nu, nedramatizuok, gerai? Man visas gyvenimas su tavimi ištisa drama, kaip nusibodo. Kaip nusibodo. Nusibodo tavo svaigimai, kažkokios akcijos, viskam randi pasiteisinimo visada. Žilė, Žilė, aš slėpiu galus, na, bet tas santokinis turtas yra dalinamas į dvi dalis. Kad piksti? Gerai, viskas. Keičiam temą. Tai ką? Gerai, keičiam temą, prašau. Nusibodo. Man tik, žinai, vienas baisu, kad iš tos tavo meilės, va tik tiek ir teliko. Thank you.
Ačiū tau labai, Inga, už pinigus. Viktoras pervės alimentus ir aš tikrai tau atiduosiu. Nu jau dabar iš alimentų. Tai kai pasikelsi ant pinigų, tai ir atiduosi. Nu, nebus, tai nereiks. Aš atiduosiu, aš pažiūrėsiu. Ne, ne viskas. Viskas dar tik prasideda. Neskuba Normantas, durnelis nori matai visą savo turtą panaikinti, susitvarkyti, šaukia akcininkų susirinkimą, akcijas perleidžia. Nu, ką tai reiškia? Kaip tai ką, firma nori išvesti šeiminio turto balanso, supranti? Bet tai palauk, tai jis firma tai turėjo ir iki tavęs. Nu, koks skirtumas, vos tik apsivedi, viskas tampa bendra. Bet nieko, aš gerą advokatą susiradau. Tai man tokį patarimą davė, Normantui šakės bus. Atmušio šį nuo tos žiūrkės, tos kai kimaros. Nebenorės nei skirtis. Oi, atsiprašau, juk tavo pusės. Ne, nieko tokio, Inga. Tu juk žinai, kad aš tavo pusėj. Normantas man taip pakenkė, kad atrodo, kad jis man ir sugadino visą gyvenimą. O jinai yra jo pusėje. Nu tai ką, tai už tai ir išgeriam. Asta, nu, simboliškai. Nu, kitaip neprisiminsiu, kad svečiuose buvai. Davai. Nu, tik iš pagarbos tau. Bet užbaigiant temą, mano principo reikalas susukti viską taip, kad Inga liktų ant ledo. Nu, čia per ilgai šantažavo, supranti. O dabar tu nebijai, kad vėl šantažuos tave dėl to netyčinio nužudimo? Ne, ten viskas jau seniai baigės. Bet to jeigu jinai išduos, tai negaus mėnesinių pajamų, jei tas nenaudinga. Nežinau, Normantai, daryk kaip išmanai. Aš nesuprantu, kodėl tu taip ilgai tylėjai. Kodėl tu man nepapasakojai anksčiau apie tos visus reikalus. Aš nežinau, ką galvoti man. Kam tu mano rūpėsi? Kam tu mano rūpėsi? Tu gyven gyvenimą, džiaugis jo. O tos tu jau nebegrįši į ligonį? Ne, noriu baigti mokslus. Nu ir gerai. Ir gerai, kam tau ten už minimumą ar tai, ne? Mano reikalas jau padaryt, kad tavo gyvenimas būtų ir laimingesnis, ir... Pažiūrėsim. Marius atėjo. Aš pasikalbėsiu su juo trumpai, aš greit. Oi, Normantai, tu net nežinai pačio svarbiausio, ko aš noriu. Viskas. Tai tu gali kada nors ilgiau pabūti? Ne, negaliu. Skuba ir skuba, tu jėtum. Ačiū tau, Ingutė, viskas, kad tu mano meilio. Ate, ate, ate. Prašom, prašom. Keliavom. Užeikit pas mane, kad... Tai iš kur žaisiu, būtinai. Per visą dieną. Gerai, gerai, gerai. Oi, pala, skambalo. Tai aš viena išėsiu. Išėsi tikrai, nu. Taip, tikrai. Ate. Ate. Čiau. Nu, labas, labas. Tai pagaliau prisiminiai. Nu, labas. Tai ką veikiai mano pantera? O ką tu veiki? Aš čia visko veikiu. O tu gali atvažiuoti į mūsų vietelę? Kada? Šiandien, dabar. O tai negali anksčiau pasakyti. Nu, aš išgėriu biškutį. Tai labai gerai. Sutaupysiu ant vyno. Na, ar mane, jeigu gražiai paprašysi... Ingutė. Žinai, kokia tu man reikalinga. Aš tavęs lovai gražiai paprašysiu. Tai atvažiuoji? Gerai, atvažiuoju.
laiko pusė. Greitai, tai kiek aš čia truksiu, va tik apatinį trikotažą išsirenku ir viskas. Imk juodą. Vėl juodą. Raudono noriu. Ne, ne, juodas. Juodas spalva tau labiau tinka. Tai aš važiuoju iš lėto ten. Ten tavęs palauksiu. Labai lauksi. Labai. Pasiilgau tavęs. Ir aš pasiilgau. Gerai, einu ruoštis. Bučkis. Su tuo tavo klausimu labai ne į temą iš visi lindau. O kodėl aš nieko nežinau? Kodėl nežinau, kad Zylė ir Armani kažkas tai šovė čia iš vis žopą? Na kodėl? Tavo reikalas cigarus plavinti, o nesudula prie Zylės stovė. Gerai. Gerai, kas šaudė, nežinau. Įtarė, kad Makaro žmogus. Nu, aš irgi taip manau. Tai apie mane taip niekur nekalbėt. Nu, ką apie tave kalbėt? Mintų Lomkės atlaikėjai su Viktoru paminį. Nu. Ko jie turi tavim nepasitikėti? Aišku, kad pasitikė. Iš vis gerai, kad pasitraukė. Man atrodo, aš irgi šitą temą ilgai nebūsiu. Niekas čia amžino nieko nėra. Tai Zylė iš vis nieko nesakė? Ne, nu. Zylė nori pasikalbėti su tavim dėl pasitraukimo motyvų ir viskas. Ar manis ten tik tai sparnus įskleidės? Nu, sodinau aš, aišku, bet jis savo politikos nekeis. Jis ten įtarus labai pagai pasidarė. Tas tipas man niekada nepatiko. Kažkoks žmogus futliario. Mačiau aš tą jo futlerą. Turinys beje labai rimtas. Žodžiu, kai kalbėsi, svarbiausia klaus, kokios yra pretenzijos. O pretenzijų štai aš jokių būt negali. Tu viską padarėjai idealiai. Nu, va tas ir blogai, supranti? Nedarėjau jokių klaidų. Žodžiu, svarbiausia. Ką pastatyti vietoj tavęs, čia yra jų problema. Tu iš visgi laisvas žmogus, nu, nevergas koks. Aš iš vis manau, kad mes turim tau būti dėkingi už tai, ką tu dėl mūsų padarėjai. Dėkui tau, Norma. Ir už ką aš tave, Viktorą, visada užtarsiu. Nu, tau irgi bus kokių problemų, skambink, visada padėsiu. Gerai, gerai, kad pasitraukė, nes tas motociklistas vėl į trasą išvažiavo. Jo, prasidėjo. Gerai, lėkiu į strelkę, žmonės laukia. Ja. Susiskambins. Laimingai. Čia pas ta Norma žmona? Nebe žmona. Skiriasi jau. O ko ten pas jį? Kalbėjomės. Apie ką? Apie daug. Nepradėk, Rom. Ir nebesiknisk po mano daiktus. Vėl tau daugia dienės prasidėjo. Prie kavos. Tik nereikia, gerai? Tu gaidį turgui nusipirk ir jam knisk proto, o ne man. Ir dar kartą išgersi, jei bogu į sieną mūsi. Čia kas? Čia dovana mano vaikui. Thank you.
darai, brat, kaba, ką? Ką tu darai? Paskui, girdi? Tu kur važiuoji? Kaba, brat! Rėmi, tu ką? Nieko nesužinoju, kam liežuvis ten tabaluoja? Ką ten iš vis veiki? Rytoj susitinku su žurnalistu, kuris straipsnį parašė. Kodėl ne šiandien? Na, visų pirma, jisai gyvena Kaune. Antra, kai skambino, buvo kažkur Šilutės krašte, ten straipsnį kontrabandos tema rašo. Susitiksiu, pamokėsiu jiem už informaciją šaltinį. Trečia, turiu strėlką su mentu dėl Makaro. Čia hebra visai ant tau sustovė. Lik šaudytis vėl pradėjo, psichoti visi. Kas su šaudusi? Zylė ir tas kitas jo plikis taikiniai buvo. Na, rezultatas koks? Sveiki, bet pikti ant Makaro. Čia ne Makaras. Skambino man. Ir iš vis, man atrodo, jie durą stumė. Ir tau ant ausų važiuoja. Klausyk, Remi, davai greičiau tvarkyk reikalus ir važiuok čia. Tu man esi žiauriai reikalingas, pats žinai. Bet tavo parašo čia niekas nejuda. Silveri, galima aš kiek užtruksiu? Ne! Na, išklausyk mane. Aš noriu žmoną, sūnų pamatyt. Gli senatis baigėsi, jaučiuosi kaip į laisvę išėjęs. Juk ir dėl to čia atvažiavau. Na gerai, jeigu šitaip, gali likti dieną, gal kitą. Ačiū, Silveri. Klausyk, veškis šeimą čia, ką ten Lietuvoje veiks. Čia šilta. Būtinai, taip ir padarysiu. Gerai, viskas, atsijungiu. Davai. Iki. Тек рожь-то сер нафиг. Провалос. Бет кас, кас шауде, ейгу не арманис? Тик Макаро жмогус. Ейгу добар зилес не ликту, Макарас гей лайсве ищейт. Ту поголво, кам ты наудинга? Но кам Оксана нукаля? Кам Макару и ману Оксана? Когда ши пота ужверщу, тай... Дурнас, ты тебя нуимт, Мария. И Оксана не тича потайки. Amžinai tilsėjai. Ai, galvok tu kaip nori. Ne ar man iššaudė. Gerai, kad laiku privažiavau, būtum nekaltą žmogų nuėmės. Nu, kai ką? Reikia baigti slapstytis ir grįžti į kolektyvą. Kaip gerai. Paslėpti mintį po kaldra sena, mes pakylam. Tarskėjo kulkos tarp dienų, bet aš tave tiek tai regiu. Ors esame ir pasmerkti, bet tu vis tiek manim tiki. Ir mes pakylam. Ai, galvok tu kaip nori. Ne ar man iššaudė. Gerai, kad laiku privažiavau, būtum nekaltą žmogų nuėmės. Nu, kai ką? Reikia baigti slapstytis ir grįžti į kolektyvą. Tai gal man irgi nesitraukti? Pabūdė ir truputį? Ne. Varyk, jeigu jau nusprendė, tai netem gumos. Tep slidės ir kuo greičiau. Niekas čia geruoju nesibaigs. A kur tu sakė, jo šaudė? Prie kapinių? Ten, kur Zylės tėvas palaidotas. Bežiom. Kur? Prie kapinių. Ir kuo greičiau, kol jie neapsisuko. O kam? Pamatysiu. Varom, davai, greitai. Pieninė? Labą dieną.
Aš turbūt ne čia pataikiau, aš su Brigita norėjau pašnekėti. Čia aš, Remigijau. Sveikas. Labas, mieloji. Tai kas čia darosi? Kokia čia dar Lukšių pieninė? Aš dirbu čia. Tu turbūt jėkauji, aš atvažiavau po visą Vilnių, tavęs ieškau, būtė tavęs nėra, sako, įsikraustė. Nieko nesuprantu, kas čia per judėjimai? Atvažiuosi, viską paaiškinsiu. Remigijau, aš negaliu kalbėti, aš čia ne viena. Gerai, gerai, rytoj pasimatysim. Pas mane čia žmogus turi privažiuoti. Gerai, bučiuoju. Iki. Sveikas, seniai lauki? Ką tik privažiavau. Vienas, be apsaugos. O ko man saugotis? Niekam nieko blogo nepadariau. Nežinau. Už tai aš žinau, komisarė. Aš ne komisaras. Būsi. Nupirksi man pečius. Tai sėdam į mašiną. Nu pagaliau! Kodėl tu tėvui davėjai mano telefoną? O kas yra? Nieko. Skambino? Ką tu jam sakė? Jis tau kažką sakė? Rytoj atvažiuos, tada ir pakalbėsim. Žiūrėk, aiškiai matosi, kuris stovėjo va ten už krūmų, o paskui, va čia, prakosais nuėjo į tą pusę. Gerą vietą įsirinko, užverti per tvorą ir laidojį. Aklausyk, kas dar žinojo, kad Zylė čia bus, kam sakė? Nežinau, čia gal reikia jo paties paklausti. O, radau. O čia yra daiktinis įrodymas. Kita tokia turi iš tos vietos, kuri mane šaudė. Įdomu, ar sutaps panašios. Ginklą gali keisti. Nu, kodėl? Jeigu tai būtų pušką numetę, kam tampytis? Vadinasi, gal ir nekeičia. Gerai, ką ta gilzė duos? Maža ką. Aš dabar be įkalčių rinkimų negaliu. Paieškom, gal darasim. Čia viduje linkėjimai su auglėtas Ispanijos. Dėkui. Turiu gerų naujienų. Kokiu? Makaro bylą perima prokuratūra. Tai kas čia gero? Nuvilkant meškos. Ten yra savų žmonių. Savų sakai? Kiek reikės, kad Makarą ištraukt? Nežinau. Tai sužinok. Ir kad nevilkintų. Čia Lietuvoje ostikas iškart vilkina bylas. Turėjo vieną pažįstamą už finansinės machinacijas. Pabėgo, laukė, laukė. Senatis suėjo. Niekas neieškojo. Čia tu apie save. Ir kur žinai? Šulcas pavardė. Pasikėliau medžiagą, pasižiūrėjau. Skambi byla buvo. Laikraščiai rašė. Taip, va, kaip mane demaskavos. Tai čia, ar aš sukvailėjau, ar kriminalistai gudresnį pasidarė?
Jeigu nebūtų įsikišę keli partiniai, tai seniai būtų jūsų susėmę. Taigi žinojom, kam duot. Gerai, vila prokuratūroje. Koks kitas žingsnis? Ką galiu padaryti? Tave nori matyti prokuroras. Štai koordinatės. Kaip žinau, Makaras nelabai džiaugiasi, kad tu čia. Nenori problemų. Tai šitam ir esu, kad jo problemas priešiau, taip jam ir pasakyk. O kaip dėl tų pasišaudimų? Zylė tiesą sako ar blefuoja? Ne blefuoja. Šaudė. Buvo poras skambučių dėl šūvių prie kapinių. Ir ką pagavot? Kas čia ką gaudys, jeigu pareiškimo nėra? Nu, bet tai Makaro darbas. Jam tai nenaudinga. Tai kas tada? Trečia jėga kažkokia yra. Makaras yra sakęs, kad nieko nekonstruoja. Bet Zylės tėvą taip pakasi? Čia kitas reikalas. Čia buvo arba jis, arba jį. Kaip suprast? Vat taip ir suprast. Tiesiogiai. Gerai, ačiū už info. Pasiskambinsim, pasimatysim. Pasimatysim. Ačiū už linkėjimus. Kaip atrodau? Tu kur čia išsipošė, a? Niekur tu man neįsi. Eisiu. Neįsi, pasakiau. Man pasimatymą su dukra. A. Romka. Romka. Man reikia darbo. Tu grindis prašlo. Ne, nu aš rimtai. Man reikia, kitaip man niekas vaiko netiduos. Nu, tas tai taip. Bet aš nežinau, aš neįsivaizduoju, iš kur tau gauti darbą. O pas Makarą restorane? Nedirbsiu tu padavalką, ką tu čia. Neleisiu, kad ten kažkokį špikulį tau šikną greipytų. Bare, tai tu prasigersi. Virtuviai. Tik net bulvių išvirti nemoku. Vėl taip pat savo bulvės. Inga žadėjo irgi pakalbėti dėl darbo restorane pas Makarą. Man reikia atsidirbti, kad eitų pajamą, supranti? O prie ko čia ta Inga, aš nesuprantu? Ko jinai čia vis kišasi? Tai kad tu nieko nesugebi. Tau tik tai valgyti ir valgyti kaip vaikui. O čia jau bobas turi vyram valgyti daryti. Čia jau toks zakonėlis. Tai tu pakalbėsi abu su Inga, kad būtų 100%? Nedirbsi tu pas Makarą. Štenka, kad aš jam dirbu. Nereikia čia man šeimininės rangos. Sugalvosim, ką nors. O ta Inga išsiskyrė? Ne, bet jau greit. Lionierė visą negreit. Gerai, norma padūrė. O tau šitą pinigų reikia? Pinigų? Romka, nu kodėl tu man šiandien toks geras? Tu žinai, nu, dėl kad blaiva. Romka. Gerai, gerai, gerai. Einu atnešti. Ateiš!
Valia? Ką aš apie mes iki tau? Ar žinai, kur eisim? Ne. Ne? Susitikti su mamyte. Pasilgi mamos. Labai, labai. Kur čia ta gėlytė? Va. Ir jokių būdų nevalgyk ledų. Gerai? Nes tau skauda gerklytė. O jeigu gersi sultis, tai paprašyk, kad atneštų šiltas. Gerai? Nepamirši? Tikrai, tikrai? Čia, jeigu jį pamirš, aš atsiminsiu. Na ką, eime? Labas. Ką, vienas? Ne, su Mildute. Ten groju pianinu. Kam tie akiniai? Akių uždegimas. Aš soliariume buvau, lempos blogos buvo. Persikaitinau. Lempos. Pati į lempą gavai. Gerai, po 2 valandų būsiu čia. Kodėl po 2 tarėmis po 4? Gerai, po 4 to atneš ledus, aš už juos sumokėjau. Mildutė, ateik tave, mama kviečia. Labas, mažyte. Pasilgau tavęs, mažytė. Tu irgi. Tu gražu, tu kaip tu išaugus. Valgysim ledų? Ne. Здорово. Пиксти. Чаугёзы, сяли. Ужек, я у вас бучал с камбинес. Головой пофиг вести те суситаримой с Умакару. Когда грижай? Ну, вот добор. Теси и штрауки не поставят. Ну, он уксюрянок. Не благо это роды. Стиляга посидарили, а? Я... Ешку, последнюю ноену, наверное, начинай.